Jų akis buvo lyg migla aptrauktos. Nepaisant to, kad girdėjo, kaip Jėzus mokė, buvo su juo, nepaisant to, kad jie matė, kaip Jėzus buvo nukryžiuotas. Jų akis buvo lyg migla aptrauktos, nepaisant moterų atbėgusių nuo tuščio kapo liudijimų. Nepaisant to, kad pats Jėzus prisigretino prie jūsų, jis kalbėjo ir jiems aiškino raštus. Reikėjo, kad jie atsisėstų ir Jėzus laužytų ir laimintų duoną, kad jie jį atpažintų. Tai yra nuoroda į Eucharistiją, į bendrystę, laužant duoną. Jėzus yra be galo kantrus su mumis. Jisai prisitaiko prie mūsų ir net prie mūsų nusivylimų, kurie neleidžia pamatyti šalia esančio prisikėlusiojo. Ir šiomis dienomis, kai yra sunku, kai mes negalim fiziškai dalyvauti Eucharistijoje ir priimti Jėzaus duonos pavidalę, galim savęs klausyti, tai kaip tada mums atpažinti prisikėlusį Jėzų mūsų gyvenime. Pati Evangelija mums sufleruoja. Kai mokiniai mąstė, reflektavo apie savo patirtį, jis sakė, argi mūsų širdis nebuvo užsidegusios, kai jisai mums kalbėjo. Tai ieškokime prisikėlusiojo buvimo ženklų mūsų gyvenime. Ir vienas iš kriterijų, kaip galima atpažinti, kur yra prisikėlęs Jėzus, tai kai mūsų širdis užsidega. Tai gražaus sekmadienio.